pats savo herojus. Sveiki žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinasi sveikos gyvensinos treneriai Rasa Mončiunskaitė ir Alanas Zeranovas. Labą dieną. Labas, Alanai. Šiandien mes pasirinkome labai įdomią temą, tikrai jums girdėtas žodžių junginys. Mitybos planas. Mitybos planas. Ir mes pasinaudodami savo patirtimis su Rasa, nes esame išbandę tai, pasidalinsime savo įspūdžiais, kasgi tai yra ir apie ką tai yra. Taip, mitybos planą paprastai sudaro mitybos specialistas. Galim kiekvienas savo susidaryti, tik klausimas, kaip labai jisai bus veiksmingas. Tai veiksmingiausias mitybos planas, bent jau mano nuomonė, yra tas, kurį sudaro tos srities žinovas. Ir apsilankimas pas dietologą, mitybos specialistą, gali palengvinti aiškių tikslų užsibrėžimą. Ar tikslas yra sulieknėti, ar tikslas priaugti svorio, kaip tą sveikai daryti, kaip ne per greitai numesti svorio ir taip toliau. Ir žinoma, svarbus pliusas lankymosi pas specialistą yra informacijos tikslumas, nes internete informacijos gausa yra didžiulė. Dietų yra tikrai labai daug, ten 100 ar daugiau priskaičiuom ir gali būt, kad žmogus nežinos, nuo ko pradėti ir ko griebtis, ko man čia atsisakyti, ko reikėtų pridėti, ko atimti, o būtent mitybos specialistas gali patarti labai aiškiai, kokių produktų reikėtų galbūt vengti kiekvienam individualiai, kokių reikėtų pridėti, kuo pakeisti vienus arba kitus produktus, jeigu mes kažko atsisakom, kaip miltų, cukraus ir taip toliau. Tai specialistai nevelto egzistuoja tam, kad naudotumėmės jų paslaugomis. O tu, Alanai, kadangi ir pats laikeisi mitybos plano, patark, kokia nauda iš to? Ar iš tiesų jie tokie naudingi yra? Ką tu gavai? Žinoma, ir dar norėčiau tau pridėti tai, kad yra labai svarbu susitikti su žmogumi, kuris sudarinėja tavo mitybos planą ir su juo pabendrauti gyvai. Kreipiausi ir aš, ir kadangi pats siūlau savo sportininkam vienu ar kitu atveju mitybos planą su vienu ar kitu tikslu jo išsikeltu, tai nusprendžiu pats pabandyti, kągi aš ten siūlau, nors nebuvo didelio poreikio, bet pabandyti pasilaikyti. Iš tiesų, nuostabūs dalykai, man labai patiko. Ir tikrai dalinuosi dažnai su žmonėmis, šiuo atveju ir su žinių radio klausytojais, taipogi noriu pasidalinti, kad visų pirma, tai nustebino tas momentas, kada tu sumoki pinigus už mitybos planą, ane, kuris yra sudaromas griežtai pagal tavo tikslus, pagal tai, ką tu valgai, nevalgai, pagal tai, kad tu esi alergiškas, nuostabu. Viskas yra iš tiesų pasirūpinta tuo. Tai, kad tu prisirišęs truputį tampi, tau iš tiesų atsakingumas atsiranda šioks toks didesnis, negu kad tai gauti nemokamai interneto platybėse. Taip. Tai pirmas dalykas, kurį aš atradau pasilaikęs tam tikrą laiką mitybos plano, aš atradau daugybę naujų skonių ir spalvų. Dieve, kai buvo faina atrasti, kad tu gali pagardinti savo rytinę vyžinę košę, sakykime, šaukšteliu pesto padažu, ten ar kažkokiu. Aš čia dabar šaudau, tiksliai neprisimenu, bet pavyzdžiui, arba įsipjausti truputėlį obuolių ir pasibarstyti cinamono kažkur. Nu, iš tiesų labai daug įdomių dalykų, kurių kasdieną nedarai. Ir galbūt tau tiesiog trūksta fantazijos tam padaryti ir tu valgai banaliai paprastai, nors tai nereiškia, kad blogai. Tai va, tai buvo daug įdomių skonių ir galų gale, eidamas į parduotuvę, renkėsi naujus produktus, įdomius produktus, niekada nevalgytus ir kada juos gamini, nes mitybos planuose buvo nustatyti receptai, yra dienos normos sureguliuotos, ane, pagal tavo angliavandenių baltymų ir reiškia, riebalų normas. Ir panašiai tiek, kiek tau reikia suvartoti. Yra išskaidytas maistas į 5 ar 6 suvartojimus. Vietoje saldumynų tau yra traukiami kokteiliai, ane, įvairiai iš vaisių, kurie tikrai atstoja cukrų ir kurie tau suteikia labai daug energijos sporto metu. Panašiai. Tai žodžiu, skonis ir naujos spalvos, tai buvo iš tiesų buvo atradimas. Apskritai atsiranda bendros žinios apie mitybą. Labai daug sužinojau ir tau atsiranda suvokimas, kaip sudaryti pačiam tą maistą, kuomet tu nesilaikysi, nes tu kažkiek laiko pasilaikęs mitybos plano, tu supranti, kokios yra tos normos ir kas yra tas baltymai ir kada tu juos turi valgyti. Tai tas labai patiko, reiškia, tos bendros taisyklės ir nauji įpročiai atsiranda. Ir galiausiai, kai tu pasilaikai kažkokį laiką mitybos planą, tu tampi patarėjų, tu gali patarti kitam žmogui labai įdomių dalykų. Va, tai tokie būtų mano įžvalgos tokios. O tavo, Rasa, kokiegi tu būtų minusai, sakykime, kuriuos tu išvelgiai? Keli tik tai. Laiko sąnaudos, tai iš tiesų reikia nusteikti, kad reikalaus laiko, gaminimas naujų receptų, atima šiek tiek, pirkimas produktų ir atima laiko svėrimai. Tai laiko sąnaudos ir tam tikras nepatogumas, kurį laiko, kol pripranti prie naujų produktų, pavyzdžiui. O iš esmės žmogui, kuriam reikia kryptingo ir tikslingo maisto sudėliojimo, iš tiesų mitybos planai yra labai, labai gerai išeitis, sakyčiau. Tai manau, kad tiek. Jo, ir dar norėčiau pridurti tai, kad mitybos planas visada duoda rezultatą. Jisai iš tiesų leis tau pasiekti tavo norimo kūno išvados, nes iš esmės viskas yra apie mitybą. Netgi ir lygos jos susijusios su mityba mūsų. Tai va.
Taip, labai yra svarbi. Jūs klausytės rubrikos Pats savo herojus. Priminsime, kad visus laidų įrašus galite rasti žinių radijo tinklapyje žiniuradijas.lt ir Mahiro bloge. Iki pasimatymo. Likit sveiki. Jūs klausotės žinių radijo.